Viską išmaišysim, dar iš pakepysim ir bus mėsytė gatava. Sudėta kol atšals. Ir eisim maišyti blynų tešlą. Dabar paruošime tešlą lietiniams blynams. Tai mums reikės miltų, druskos, kiaušinių, aliejaus ir pieno. Na ir čia viską sumaišysim. Gali dėti. Va, robotas išmaišė tešlą, paruošė ją kepimui. Na, va, mobilus tešlą, kepsime blyną.